kai mes esame nesuvokime, ar ne, vartojame alkoholį ar kažką, tu negali suvokti, tada tu esi nesavimi. Tai yra vienas pagrindinių, man atrodo, dalykų, kada tu gali suvokti tai, ką tu darai ir iš kur ateina tas linksmumas, iš kur jisai atsiranda. Tai čia yra pagrindinis pliusas. Būti sąmoningu ir galėti linksmintis. Man atrodo, reikia būti tarp tokių žmonių, kurie nevartoja alkoholio. Kada tu atsiduri tarp tokių žmonių ir pamatai kitų pavyzdį, kad kaip jie gali atsipalaiduoti nevartodami svaiginamųjų priemonių, tai yra pagrindinis dalykas. Kai tu pamatai, kad kitiem yra gera, tad tu gali pats pradėti tai daryti. Kaip jūs pati atsipalaiduojate? O taip ir atsipalaiduoju. Esu tarp tokių žmonių, kurie gyvena sveiką gyvenimo būdą. Tai mano patirtis yra lygiai tokia pati. Aš pradėjau būti tarp tokių žmonių ir dabar galiu pilnai atsipalaiduoti ir nieko nereikia. Varom!